Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje trečiadienio žinios, netrukus laidoje. Artėjant euro įvedimui, policija perspėja gyventojus apie galimus sukčiavimo atvejus. Vytauto parkas pražydo įvairiausiomis retomis gėlėmis. Seimas uždegė žalią šviesą tiesioginiams mero rinkimams. Ką apie tai mano marijampoliečiai? Policijos pareigūnų teigimu, sukčiavimo atvejų bėgant metams nekiek nemažėja naujausias sukčių kabliukas artėjantis euro įvedimas. Pareigūnai perspėja gyventojus dėl apgavysčių susijusių su euru ir ragina būti budreis. Per 5 metų mėnesius mūsų apskrityje jau registruota 40 sukčiavimo atvejų. Šios nusikalstamos veikos gyventojams atnešančios didelių nuostolių nei kiek nemažėja, pastebi pareigūnai. O artėjant 2015 sausio 1, kuomet Lietuvoje turėtų būti įvestas euras, daugėja ir bandymų apgaulę išvilioti pinigus naudojantis šią situaciją. Gyventojai turėtų būti labai budrus, įspėja policijos pareigūnai. Dabar vaikšto žmonės. Norintys pasipelnyti, vaikšto į namus ir prisistatinėja bankų darbuotojas, socialinės darbuotojas, mokesčių inspekcijos darbuotojas, žinoma, policijos darbuotojas. Ir tie modeliai būna keli. Kartais siūlo keisti litus į eurus, pasakodami tai, kad tai žmonėms bus patogiau, jiems nereikės vykti į bankus ir jie gali iškeisti namuose, gali iškeisti palankesnių kursų negu bankuose. Taip pat būna atvejų, kai žmonėms pasakome, kad jie turi surašyti pinigus. Kitu atveju, jeigu tie pinigai bus nesurašyti, po sausio 1-osios jie tų pinigų negalės pasikeisti į eurus. Anot pareigūno, sukčiams užtenka pamatyti, kur žmogus namuose laiko pinigus ir netrunka juos pasisavinti bei pabėgti, arba litus neva iškeičia įbrukdami patikliems gyventojams padirbtus eurus. Pagrindinis dalykas, kurį reikia žinoti ir žinoti visiems, ne tik tai vyresnio amžiaus žmonėm, kuriuos dažniausiai ir apgauna, bet be šimties visiems, kad litai eurus bus skaičiami tik tai bankuose ir kai kuriuose pašto skyriuose. Apie tai informacija bus dar viešinama, jie bus galima sužinoti ir seniūnijose, ir savivaldybėse, ir bankų skyriuose, bet tai yra kertinės žinios, kad bus skaičiama tik tai bankuose ir pašto skyriuose. Nevaikščios jokių tarnybų žmonės, darbuotojai nevaikščios po namus ir pinigų nekeis. Pinigai bus skaičiami tuo kursu, kuris yra ir dabar. Nes kursas nesikeis, nebus geresnis, nebus blogesnis. Geriausiai žinoma nelaikyti didelių pinigų sumų namuose. Banko sąskaitoje laikomi pinigai bus ir saugesni, ir valiutos keitimosi diena bus automatiškai iškeisti į eurus. Taip pat policija prašo gyventojų apie sukčiavimo atvejus pasikalbėti su vyresnio amžiaus artimaisiais, paaiškinti, kad pinigai nėra ir nebus keičiami namuose. O kilus įtarimams, kad susidūrė su sukčiais, gyventojai turėtų nedelsiant apie tai pranešti policijai. Mes iš savo jau patirties matom, kad geriausia ta prevencija tai yra būtent artimųjų, nebūtinai giminaičių, gali būti kaimynai, gali būti bendruomenių pirmininkai, šiaip aktyvų žmonės, pilietiški, seniūnai, seniūnaičiai, bendravimas su tai žmonėmis, tokie asmenys dažniausiai mato, kurie asmenys yra toj rizikos grupėje, kurie galbūt neturi artimųjų, giminaičių, kurie galbūt nepasitiki bankais ir turi namuose pinigų, didelis pinigų sumas. Tai yra bendravimas su tokiais žmonėm ir jiem aiškinimas. Ir tos pačios informacijos, kurį mes dabar patikim, kad jokie asmenys nevažiuos po namus ir nekeis pinigų. Taip pat fiksavimas ir perdavimas po policiją informacijos apie pašalinių asmenų lankymasi, sakykime, kaimiškose vietovėse. Nematytų automobilių fiksavimas, tai yra numerių užsirašymas, kokie asmenys buvo su tuose automobiliuose, skaičius asmenų, laikas ir vieta. Ir tokią informaciją tiesiog perduot policijai.
Seimas uždegė žalią šviesą tiesioginiams merų rinkimams. Ar marijampoliečiai džiaugiasi būsimais tiesioginiais merų rinkimais, kai kandidatūras galės kelti ne tik partijos, bet ir eiliniai piliečiai? Jūsų dėmesiui gyventojų nuomonės. Seimas po svarstymo pritarė savivaldybių tarybų rinkimų ir vietos savivaldos įstatymų pakeitimams, kuriais siekiama įtvirtinti tiesioginius merų rinkimus. Dauguma gatvėje pakalbintų marijampoliečių patenkinti tokiu sprendimu, sako tiesiogiai išrinktas meras, stengtųsi pateisinti žmonių pasitikėjimą ir geriau atliktų savo pareigas. Tiesa, yra ir kitokių nuomonių. Man atrodo, kad čia, ką gali eilinį žmogų žinoti apie tą žmogų, merą daleiskim. Pavyzdžiui, ką aš galiu žinoti, jeigu kokį įstatyti žmogų apie jį. A jis geras, jis blogas. Jo man atrodo geriau, kai paskiriate tos partijos savo. Gerai tie tiesioginiai būtų rinkimai, geriau negu pagal partijos sąrašą. Kodėl tai atrodo? Dėl to, kad partijos visą laiką tos pačios yra įsitvirtinę ir nėra, galbūt galėtų pagal pavardę žmonės asmeniškai savo kandidatus pateikti, nebūtinai, kad jie prie kažkokios partijos turėtų būti prisijungę. Partijos nepateisino lūkesčių rinkėjų. Vis dėlto 20 metų praėjo, tai netoks mažas laiko tarpas, kad galėjo apsiginti savo pažadus ir savo programas, bet nepavyksta padaryti tinkamai to partijoms. Galbūt ir gerai, kodėl ką žmonės įsirinksta turės, o ne tą, ką ten suprantat savo partijos pastato ar kažką tai. Kaip sakoma, jeigu jau partija laimėjo rinkimus, jinai turi savo kandidatą, o čia kada žmonės rinks, gal jiem visiškai kažkas kitas patiks. Aš manau, kad tai yra gerai. Kodėl? Todėl, kad meras yra vietinis žmogus, ar ne? Mes nerenkam jį kažkur tai iš Vilniaus ar iš Kauno. O tai yra geriausiai visiems pažįstama asmenybė. Geriau būtų, kad žmonės išrinktų. Nes žmonės, kiekvienas miestas pažįsta tavo žmogų daug geriau. Pavyzdžiui, kaip Marijampolės merą, tai tikrai daug kas pažįsta. Ir matom, kaip skiriasi Marijampolė anksčiau, kokia buvo ir kokia dabar Marijampolė. Aš tik tai tokios nuomonės. Numatoma, kad kelti kandidatų sąrašus daugiamandatėje rinkimų apygardoje ir mera vienmandatėje rinkimų apygardoje galėtų ne tik politinės partijos, bet ir visuomeniniai rinkimų komitetai. Vienmandatėje rinkimų apygardoje kandidatų į merus pilietis galėtų įsikelti ir pats. Nebūtinai sakau, kad ten ar partiniai, ar nepartiniai, bet gal paprasčiausiai žmonės nori gal iš kitos partijos, gal sakykime iš opozicijos ir iš kažko. Tai čia, ką žinau, tai man atrodo, jeigu jisai būtų išrinktas tautos, gal jis kitaip, kaip sakoma, kitaip ir žiūrėtų į tai. Čia sunku pasakyti, matot, kada prieina prie to lovio, paskui pasikeičia labai, labai greitai tie pažadai dingsta ir visa kita. Gerai, nes tai yra didelė patirtis Europoje. Ir man teko lankyti Suomiją gal prieš kokią 10 ar 12 metų, gal ar 15, ir ten jau buvo Suomių rinkimai. Ir aš tą merą mačiau šiandien šiais metais mūsų Marijampolės dienos šventėje. Ir jisai dar šiandien merauja, tai jisai gal žmogus ir dirbs tą darbą iki žilos senatvės, reiškia, jeigu žmonės pasitikės. Tai meras tai ir yra mūsų miesto simbolis ir mūsų pasitikėjimo simbolis, kuris mato miesto ateitį ir gali įvysyti. Tai aš tik galvoju, kad tiesiog dėl mero rinkimai nepolitizuoti yra teisingi. Manau, kad turbūt būtų geriau, nes gal būtų tiesiog žmogus jausų didesnį tokį atsakomybės jausmą. Ta asmenybė arba tas žmogus, kuris bus išrinktas, tai jis turės daugiau galių, daugiau teisių spręsti greičiau galbūt tam tikras problemas ir kitaip žiūrėti į visus reikalus, nes turės tiesioginį žmonių pasitikėjimą. Dabar daugelis mano klausimų stringa, galbūt lietai viskas sprendžiasi, per lietai sprendžiasi ir vis tiek manau, kad bus teigiamas dalykas.
Seime dar laukia galutinis balsavimas dėl pataisų prieimimo, tačiau svarstymo stadijoje už savivaldybių tarybų rinkimų pataisas balsavo 69 Seimo nariai, prieš buvo tik vienas. Šiandien Marijampolėje surengta akcija Žydintis Vytauto parkas. Jos metu gamtos tyrimų ir ekologinio švietimo stoties kolektyvas kartu su Kauno botanikos sodo darbuotojais sodino gėlynus. Akcijos rengėjai tikisi, kad Vytauto parkas šiais metais taps pačiu gražiausiu parku Lietuvoje. Antri metai Vytauto parkas puošiamas išskirtinėmis, retesnėmis gėlėmis nei kitos miesto viešosios erdvės. Šį kartą parko puoselėtoje Marijampolės gamtos tyrimų ir ekologinio švietimo stotis kartu su Kauno botanikos sodo darbuotojais surengė akciją Žydintis Vytauto parkas. Marijampolės meras Vidmantas Brazys pasveikinęs talkininkus, dėkoju jiems už miesto gražinimą. Šiandien sodysim iš tikrųjų du gėlynus. Tai viena tokia turbūt, reiškia, paradinį daly poliklinikos, tai atkartosim toks, kaip pernai buvo panašiai. Na, o tas mūsų garsusis gėlynas, kuris ligoninės kieme yra poliklinikos, tai čia apie ketinam į kokią 40 gal veisti užsodinti gėlių, tai surinksim tokiu laisvu principu derindami gėlių spalvą, formą ir aukštį. Na ir dar pasistengsim, kad tas gėlynas vakarais kvepėtų, čia vėl skleistų malonų kvapą. Kadangi esam botanikos sodas, visų pirma, tai mes stengiamės žmonėms parodyti gėlių įvairovę, ir gal ne tik ir įvairovę, gal ir istoriją gėlių. Sakykime, mes naudojam ir laukinės gėlės, tarkim, naudojam laukinės petunijas, naudojam senovinės veislės, naudojam modernės veislės, bet pagrindinis tikslas, kad parodyti, kaip galima gėlės derinti tarpusavyje, ne, kaip jau stinka, kaip jau sugyvena viena su kita. Na vėlgi, tam pačiam Vytauto parke yra labai skirtingų vietų su skirtingais dirbožėmiais. Ir, na, vienur ir kitur reikia parinkti tam tikras gėlės. Dviejuose parko gėlynuose gėlininkai pasodino apie 3000 vienmečių 40 rūšių gėlių. Dalis reikalingų sėklų pagal mainų programą buvo gautos ne tik iš artimiausio Kauno botanikos sodo, bet ir parsisiūstos iš kitų pasaulio botanikos sodų. Su Kauno botanikos sodu toks mes pradėjom bendradarbiauti prieš gerus metus, ir tas mūsų bendradarbiavimas prasidėjo nuo jurginų mainų, kadangi Kaune yra didelė kolekcija, o mūsų kolekcija dabar Marijampolės jau didžiausiai ir Baltijos šalyse mes apie 1000 veislių turim ir pakviesim lankytojus rudenio pasigrožėti. Na, toliau keitėmės augalais, važiavom kažkokus renginius bendrai, tai bendradarbiauti visada malonu yra ir smagu, nes pamatai, kaip kiti dirba, jie pamato, kaip mes dirbam. Na ir tas labai manyčiau į naudą vienam saudu ir kitam saudu. Manyčiau, kad ne tik su kalnus, su kitais saudais reikėtų pradėti, kiek reiškia turėsim laiko intensyviau draugauti. Tarkim, neseniai dabar pradėjom sutartų sodų tokią pažintį. Tai manau, kad šitų bendravimų tikrai bus ir Marijampolėje sulauks botanikų ne tik iš Lietuvos, bet ir iš kitų šalių miestų. Visuose atnaujinto Vytauto parko gėlynuose auga apie 200 skirtingų rūšių augalų, jų čia priskaičiuojama apie 15 tūkstančių. Šiemet gėlynais bus galima ne tik grožėtis, planuojama surašyti jų veisles, kad gėlynai atliktų ir edukacinę funkciją. Marijampolės gamtos tyrimų ir ekologinio švietimo stoties darbuotojai tikisi, kad Vytauto parkas šiais metais taps pačiu gražiausiu parku Lietuvoje. Aplinkos ministerija renka duomenis apie Sosnovskio barščio paplitimą mūsų šalyje ir kviečia gyventojus prisidėti, kaupiant informaciją apie šio invazinio laukinio augalo augimo vietas. Labiausiai barščių plotai pastebimi dabar, kai jie žydi, todėl tinkamiausias laikas juos registruoti iki vasaros vidurio. Duomenys apie Sosnovskio barščio paplitimą leis planuoti šios rūšies gausos reguliavimo darbus ir tam būtinas lėšas. Informacijos apie šio invazinio augalo vietas laukiama iki birželio 27 dienos nurodytų elektroniniu paštu.
Kalvarijos policijos pareigūnai aiškinasi, kodėl buvo šauta jauną vyrą. Laimė jo patirti sužalojimai gyvybei nepavojingi. Policija praneša, kad vakar apie 8 valandą vakaro Kalvarijoje vyras be jokios priežasties šovė iš dujinio pistoleto į veidą kitam kalvarijiečiui. Pastarasis patyrė nesunkių sužalojimų. Policija tiria įvykį. Policija praneša, jog Kybartuose siaučia padangų pjaustytojai. Vieno daugiabučio gyventojas pastebėjo, kad yra supjaustytos jam priklausančio automobilio Audi A4 keturios padangos. Žalą vyras įvertino 1500 litų. Į policiją kreipėsi ir kita šio namo gyventoja pranešdama, kad nuo padangų pjaustytojo nukentėjo ir jos Audi A4. Irgi buvo supjaustytos visos padangos. Žala 1500 litų. Vilkaviškio rajono Sūdavos kaimo gyventojas nukentėjo nuo ilgapirščių. Į ganyklą atėjęs vyras pastebėjo, kad yra pavogti 2-3 savaičių veršeliai. Žala 1600 litų. Du mėnesius trukusi futbolo pergalių sausra Marijampolėje baigėsi. Vakar SMS Credit LTA lygos rungtynėse Sūduva 5-1 sutraiškė vienas prasčiausių rungtynių sezone sužaidusį Klaipėdos Granitą ir nutraukė Uostamiesčio komandos 5 iš eilės nepralaimėtų rungtynių seriją. 3 įvarčius nugalėtojų gretuose pelnė Karolis Hvedukas. Štai tiek informacijos trečiadienio žiniose. Dėkoju, kad žiūrite. Iki rytojaus. Medikai bei sveikatos specialistai iš visos Lietuvos turi galimybę įgyti dar daugiau naujų įgūdžių ir žinių. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos administruojamos priemonės projektų metu kvalifikaciją gerina 7 sveikatos priežiūros institucijų ir ligoninių darbuotojai. Klaidos pačios yra skaudžiausios, kai yra susijusios su sveikata. Dėl to šitie tobulinimosi kursai, kvalifikacijos kėlimas, stažuotės, konferencijos yra labai svarbios. Ir medikai, sveikatos priežiūros specialistai visi tikrai aktyviai dalyvavo. Projektas trunka 5 metus. Jo metu finansuojamos ir konferencijos su užsienio specialistais, Lietuvos sveikatos priežiūros darbuotojų, medikų stažuotės užsienyje. Norėjosi nuvykti stažuotis tikrai ten, ko Lietuvoje, sakykime, arba labai mažai, arba tik pirmieji žingsniai. Tai važiavom stažuotis į kamieninių lastelių biobanką, taip vadinama. Projektams įgyvendinti skirta 60 milijonų litų iš Europos socialinio fondo. Mokymuose per 5 metus dalyvauja 16 tūkstančių sveikatos priežiūros specialistų. Uždaroji akcinė bendrovė Eldoradas vieninteliai Marijampolės regione plieninių sienų, stogų dangų, lietaus sistemų gamintojai. O štai tokio profilio čerpės imitacija, aukštos bangos ir daug tvirtesnė už kitas bendrovė Eldoradas gamina apskritai vieninteliai Lietuvoje. Žaliavas įmonė atsiveža iš Prancūzijos, todėl garantuoja kokybišką ir ilgaamžę produkciją. Dirbama švediškomis automatizuotomis staklėmis pagal švedų technologiją, o profesionalūs meistrai – greito ir kokybiško darbo garantas. Bet koks užsakymas įvykdomas per savaitę ir greičiau. Bendrovės Eldoradas produkcija gausiai naudojama ir Lietuvoje, ir už jos ribų. Įvertinkit kokybę bei profesionalumą ir jūs. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija.